Vykdydami mokslinius tyrimus, mes susidūrėme su tuo, kad daugelis duomenų, esančių atviruose šaltiniuose, yra ištrinami. Informacija apie klimato kataklizmus, jų galę ir dažnumą tiesiog dingsta. Žiniasklaida mums bando sukurti daugiau ar mažiau palankiaus klimato situacijos vaizdą. Tuo metu, kai statistika yra tiesiog bauginanti kaip niekad šiuolaikinėje žmonijos istorijoje. Taip, kaip šiais laikais greitai auga seisminis aktyvumas, yra katastrofa. Tačiau absurdiškiausia, kad dabar seisminės agentūros tarptautinės seisminės duomenų bazės bando nuslėpti, kad žemės drebėjimų skaičius ir stiprumas auga. Ar tuos, kurie tai daro, galima vadinti tikraisiais mokslininkais? Žiniasklaidoje duomenys klastojami ir sumenkinami. Mes matome visišką duomenų iš skirtingų seisminių bazių netitikimą. Didžiausia korekcija patyrė seisminio aktyvumo duomenys, kurių dydžiai nuo 3 iki 4. Ir yra daug daugiau panašių duomenų iškraipimų ir dydžių neįvertinimo pavyzdžių. Kai tik pradėjo daugėti 4 balų stiprumo žemės drebėjimų, jie pradėjo juos šalinti. Ir paaiškina tai techniniais sunkumais. Juokinga tokiu būdu pateisinti duomenų klastojimą, turint omenyje dabartinę duomenų bazių saugojimo technologijų plėtrą ir galimybę jas apdoroti neuroniniais tinklais ir dirbtiniu intelektu. Tačiau labiausiai šokiruoja tai, kad niekas nelygina žemės drebėjimų iš skirtingų duomenų bazių. Niekas neatlieka tikrai pasaulinio tikrojo planetos seismiškumo tyrimo ir stebėjimo. Todėl duomenis pradėjome analizuoti savarankiškai. Šiandien mes pasakysime tai, kas nėra reklamuojama. Tokios išsamios informacijos neišgirsite iš oficialių žiniasklaidos šaltinių ar politinių pranešimų. Šie faktai ne šiaip nutylimi, o nuo jų nukrypstama, kad visuomenėje nekiltų panikos. Mes tai suprantame. Kartu tokia tyla yra pavojinga, nes grėsia neveikimu sprendžiant gyvybiškai svarbius klausimus. Tikrasis. Seisminio aktyvumo padidėjimas planetoje atrodo taip. Vienam žmogui sunku surinkti ir išanalizuoti tokią duomenų apimtį. Net ir vienam institutui sunku surinkti statistiką apie visus klimato kataklizmus ir anomalijas. Bet mes esame savanoriai ir mūsų visame pasaulyje yra daug. Dabar jūs išgirdote tiesą. Pasidalinkite tuo su visais. Išeitis yra ir tai priklauso nuo jūsų. Prisijung. Tapk bendražmogiškojo projekto, kuriančioji visuomenė savanoriu.